Bella. Bielka. Bielka, Bielka, Bielka. Hele nekše. Jo? Da, nerad me tu nekše, jo. Randa? Jo, vanda, nešiš bielu. No dneska. Kamoň, kamoň, nesíte. Tak som sa jeho natršas. Kde to natršal? No, nie sa. Davaj, davaj, gem dom, gem dom. Katia, ležaj, sobine. Ilsija, sen pavargai, ne? Poilsija, poilsija. O kur pienas, kad jau sutrytas? Na, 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 na. Na, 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 na. Na. Kamon, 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 kamon. Patrauk vaikučius, nes iškis ar neukiesi. Mus vėl atsišlapi. Na, kamon, kamon. O, iškrito. Jo. Ir žiūrėk. Liluk. Nu, pipies. Rimtai? Nu, jo. Ai, tu načiš. Viskas kartuojasi, karočiai. Atidaryk, kad kvipuotum. Nu, lilukas, jo, žiūrėk. Bet nekvipuoja. Nu, nekvipuoja, rupužė. Nesir. Pradėjau kvipuot. Reik čiaudė. Op, op, op. Žiūrėk, kamulį kur laikė. O, joj, joj, joj. Nu, žiūrėk, lilą pasirėjau. Na, čia trečias neštumas ir viskas tas pats. Tai pagal idėją dar turėtų būt vienas. Dar. Dirdė, dirdė, dirdė. Va, žiūrėk, kur tavo dirdė, dirdė. Got, trečias. Ne, čia ketvirtas. Ketvirtas?